try to play good basketball today. We did that like 27, 28 minutes. After that, of course, we know that Žalgiris had a very tough game in Athens 2 days ago. We tried to use that and was pretty much okay. But in last quarter, we disappeared from the court and I don't know exactly the reason that Milaknis was 5 times open, like he surprised us, his 3-point shooter. That's some things, and of course, Žalgiris quality, they play much more intensive and tougher in the last quarter, and at the end, plus 22. I feel sorry because of we try hard, 27 minutes, but the end was like, we did nothing. Stengiamės šiandien sužaisti geras rungtynes ir tą pavyko daryti 27-28 minutės. Žalgiris turėjo sunkias rungtynes Atėnuose ir stengiamės to pasinaudoti. Buvo labai neblogų atkarpų tas 27-28 minutės, tačiau po to ketvirtajame kelinyje nežinau, kas atsitiko. Komanda tikrai žino, kad Artūras Milaknis yra snaiperis, tačiau jis liko 5 kartus laisvas. Ir Žalgiris, žaisdamas intensyviai ir kokybišką krepšinį, susikrovė ir 22 taškų persvarą. Klausimai, questions? Simas Jasaitis hasn't shown good results today. Is he still recovering after the injury? No, he practiced well. Just this day like this, he didn't make nothing, but okay, that's not a reason because of our bad game last quarter. No, I always wanna play as you said, on the court. Sveiki, labas vakaras. Nu ką, pradėjom rungtynės vangokai, po truputį sugrįžom į jas su geresniu krepšiniu ir smagu, kad pavyko pratesti pergalių seriją. Nelabai tikėjomės iš šiandien daug, nes manau, kad žaidėjai tikrai išeikvojo labai daug jėgų Pirėjui ir svarbiausia buvo tik tai laimėti, tai smagu, kad tą padarėme ir kad visi gavo pasižaisti. Tai gal tiek. Šiandien Lietkabelio komandos priekinė linija kartu surinko 20 taškų. Žinom, kad Lietkabelis nemažai taškų pelno iš baudos aikštelės. Tai kaip galima vertinti Žalgirio pasirodymą prieš Lietkabelio aukštą ūgius? Aš manau, kad problemos buvo daugiau toliau nuo krepšio negu prie krepšio. Aišku, jie pasinaudojo mūsų kai kuriom problemom ir tik vienintelė problema, kad darėm labai daug klaidų ir antrą, ir trečią, ir ketvirtą kartą, taip kad dėl to buvo kažkiek tai neramu, bet šiaip tai vis tiek, kaip ir daugumą rungtynių, koncentruojamės į gynėjus labiausiai ir manau, kad dar palyginus neblogai dirbom gynyboje, ką ir parodo ir 63 taškai ir gana prasti jų procentai, tai gal tiek. Atrodo, pavyko šiandien paskirstyti minutės žaidėjams, niekas lygų komanda nerungtyniavo negu 22 minutės, kiek tai buvo svarbu prieš artėjančias rungtynės? Nemanau, kad čia yra labai svarbu, kadangi rytoj vis tiek bus laisva diena, tai žaidėjai tikrai turi laiko atsigauti, vis tiek žinom, kad varžovas yra rimtas, turi labai daug laiko pasiruošti, taip kad tikrai lengvų rungtynių nesitikėjom ir manau, kad žaidėjai tikrai išėjo su gana neblogų mentalitetų, suprasdami, kad nebus lengva prieš Panevėžį, bet tik tiek kažkiek gal galvos nelabai veikia. Bet sakau, tikrai emociškai labai sunku, vakar visą dieną keliavom ar pusdienį, taip kad reikia suprasti ir jos. Gal yra iškesnė situacija su Pauliaus Jankūno trauma? Neiškesnė.